Labas vakaras. Kaip jau mūsų pristatėmės grupė Bora. Kągi. Šiandien mes grojam pirmą koncertą nuo 2006 metų vasaros. Va, tai va, biški, nežinau, kažkoks jaudinim. Šiaip, biški keista, pagrot 15 minučių gyvenime, man atrodo, negrojam taip mažai. Nors, ką žinau, gal meluoja. Prisimenu, kažkada Baltarusijoje mes pagrojom 3 gabalus ir įbėgo Omonas ir uždarė koncertą. Bet Baltarusijos punkai tokie visi organizuoti, jie po kokių 3 valandų suorganizavo iš nuomojo namą ir mes ten pagrojom kažkur 50 žmonių koncertą. Tai va, gerai, neviniosiu čia žodžių. Po biškį gal pradėsim. Fucking all out! And now we have one!
hardcore. Aš nesu tikras, kiek ten dar laiko liko. Ar galite stovėti ar paskutinį gabalą, ar ne? Nežinau. Pagrosiu tikriausiai. Let's go!